Sveiki, YouTube šaka. Nu ką, lydekos pagaliau. Išsikėliau savo ir kitiems šiandien tokią užduotį. 6 masalai iš 3 skirtingų miestų ir 1 tvenkinys. Nuvykau į 6 skirtingas parduotuvės pas profesionalų paklausti patarimo, koks geriausias yra masalas lydekai. Pasakiau tas pačias sąlygas, visi žinojo tą pačią informaciją. Aišku, labai sunku yra išrinkti vieną masalą, bet tokia užduotis. Šiandien gaudysiu visą dieną tik tais šitais masalais. Juos kaitaliosiu sąžiningai. Manau, kad pasidarysiu apie 6 metimus kiekvienam masalai. Ir kiekvienoje naujoje vietoje atplauksiu su nauju masalu, kad kiek įmanoma išlyginti visų galimybės. Matuosim, skaičiuosim kibimus, skaičiuosim lydekas, skaičiuosim centimetrus. Viską skaičiuosim. Ir kažkaip pabandysim surinkti, kas laimėjo šiandien. Praeitais metais irgi čia pavyko atsidaryti lydekų sezoną. Tikiuosi, kad ir šiandien pavyks. Labai svarbu paminėti, kad visas šias parduotuves susiradau pats. Kai kurias žinojau iš anksčiau, kai kuriuose nesu buvęs nė karto. Sugalvojau visiškai atsitiktinę tvarką, kurios man labiau patiko. Ir va, šis video nėra sponsoriaujamas nė vienos iš šių parduotuvių. Ieškau parduotuvės, kurioje nesu gyvenime buvęs. Tadadam. Jeigu galėtumėt šauti vienintelį masalą lydekom pavasariui, gilis nuo 2 iki 5 metrų, neskaidrus tvenkinys. Su kokiu kotu gaudot jūs? Iki kiam gramų. Aha, o koks jūsų valas? 1,2. 1,2. Tai gal tada būtų toksai universaliausias, tai gal guma tada būtų. Tai pasakyčiau, kiekvienas 6,5. Aha. Jeigu, sakyčiau, aš tada vis tiek pavasariu galbūt dirbu ir iškalai. Bet mes turim susitarti vieną dalyką. Iš tų 3 pirmą metu šitą. Taip, suprantu. Jo? Gerai. Arba šitą. Taip, 10 gramų. Sakyčiau, 60-ukas. Žiūrėsim, kuri parduotuvė laimės. Ačiū labai. Ačiū. Gerai. Labai ką. Kaip gyvenat? Nuo 2 iki 5 metrų gilis, neskaidrus tvenkinys. Gerai. O kodėl šito? Todėl, kad vieną. Gerai. Tai kad pats perkamiausias, populiariausias wobleris. Gerai. Ir beveik pats brangiausias, bet šitas dirba. Gerai, ačiū jums. Dar viena vietelė. Iš valties, tvenkinys. Dominuoja 2-5 metrai. Aš imčiau, manau, kažką tais iš klasikos, Savage Gear Kannibalas 12,5 cm būtų idealus variantas. Važiuojam. Lydekai šiai dienai. Bet turit išrinkti vieną spalvą. Aš dabar taip, rimta užduotis. Ok, nice. O, tikrai bus superinės. Gerai. Su blizgučiu, skaidriai dienai, jeigu truputėlį saulė pašviečia, o spalvos klasikinė šitos niekad nepavirta. Paimsiu ir antrą, Jeigu netyčia. Jeigu netyčia, jo, žinoma. Ledas. Super. O, atradom dar vieną parduotuvėlę, lekim pažiūrėti. Labą dieną. Va, aktorė. Trukdo jūsų kanalas, tik nenutrauk. Jeigu, o tai kiek spiningas? Kiam gramų yra bent? Jo, yra. Kiam keli. Mano galva 15-ukas Kannibalas būtų. O, kokia spalvytė. Geras variantas. Aš sakyčiau, kažkas tokio. Gerai. Gerai, super. Ką dar viena vietelė? Ko jie neveikia? Ar veikia? Lydekai, dabar sezono atidarimui, tai neskaidrus vanduo bus. Bet praeitais metais irgi ten atsidariau, tai visi kibimai buvo 3-4 gilyje.
Vienas masalas, komplikuotai. Ranka viską gali nuleisti, bet kokį gilį, pratraukti bet kokiam gilį yra patogus masalas, todėl kad gali viskas kimba ir pratraukti bet kokiam gilį. Gerai, spineriukas, nes pavasaris, vibracija ir taip toliau. Ne į barą dar. Va šičia. Pažiūrėsim, kas čia gyvena. Labą dieną. Nuobodžiaujat? Ne. Gerai. Tai jeigu sugalvojat kažką... Vieną vienintelę gumą? Vieną vienintelę. Gerai, bet gumą duosiu. Tai ką aš duosiu? Aš duosiu, ką aš pats pasimčiau, ne? O pasimčiau aš tai ką. Va, 14 cm vestinas. Spalva vadinasi... Kaip? Gold Rush. Tokią dar neturėjau. Tai liuks. Bomba. Super. Va čia štai nuo parduotuvių lentynų ant mano valties lentynos atsidūrė šie masaliukai. Visus susidėliojau, o vieną imsim ir ką, pradėsim. Ką? Pirmas metimukas. Kliuvinių čia daug, kiek atsimenu. Bet lydekom čia gal faina. Tarp tų kliuvinių maudytis. Tuščia. O, blecha. O, negerai. O dabar tai negerai. Į medį. Bandysim apiplaukt. Pirmą vietą. Viso, nebėra. Ai. Kas čia? No fucking way. Antras inkaras. Antras inkaras jau. O, čia trūksta dar vieno. Gerai. O, toks veikėjas. Dirba labai agresyviai. Metas tai aišku įspūdingai. Kas čia suko, blecha? Nu ką, kol nieks nekimba. Pietų stalas, kava, sumuštinis su lašiša, jau tradiciškai grybas, žvejam grybam. Nu, čia dar lydekų pietų stalas, bet dar nieks nevalgė. Turim dar vieną. Nebebėra. Dar vieną. Oi, kiek kelintas, trečias, kurmė. Tai gerai, kad dar tų gumų turiu po 2, bet jau didžiąją daugumą po 1 liko. Sekantis. Toliau. Tratatilka. Toliau. Pakalbėkime apie masalus. Iš tikrųjų tai galvojau, kad masalai bus kur kas įvairesni iš skirtingų žmonių, bet kaip ir logiška gal, dauguma masto plius minus panašiai, pripratę prie savo vandenų esame, papasakojus kokiamis sąlygomis žvejosiu. Masalai gavosi gana geras rinkinukas, absoliučiai kiekvienu masalu tikiu. Jei ne mažesnė guma, kažkokia mėlyna, tai gal didesnė, ryškesnė, o gal vibracinis masalas. Gana tobulas rinkinukas gavosi.
sakyčiau, šitų 6 masalų man šioje žvejyboje pakanka. Nu tik tais tiek, kad nepagaunu nieko. Kažkada vaikystėje, atsimenu, ten tokių masalų prikišdavo ir tu tik linksėdavai galvą, jo, gerai, imu šitą. Tai va, varom toliau, nestabdom. Reikia kažką pagauti. Nu, oras tai pasikeitė tikrai, pagaliau, saulė dingo, bet nemačiau, kad kas pagautų. Bandau ir priekrantę, bandau ir visokius skardžius, kažkokias gilesnės vietas, seklesnės vietas. Va tokias būna kartais žvejybos. Lydekioksai nepasidavė, nepasiduosiu ir aš. Ką galvojat? Varom dar kažkur kitą dieną? Aš manau, reikia varyti. Susitinkam už kelių sekundžių jau kitą dieną, kitoje vietoje. 1, 2, 3. O, jūs vis dar čia. Atvažiavau visai į kitą vietą. Vėl drošim tos pačius masalus, drošim, kol išdrošim. Testas tęsiasi. Nu ką, pagaliau antra diena ir pirmasis kibimas ant Vestino. tą vietą buvau ką tik parmėtęs su šituo, kibimų nebuvo, o ant šito susilaukiau, supjaustyta guma. Yra chebrytė, pagaliau turime lydeką. Pagaliau. Kiek truko, blemba. Tuoj pamatysite ko. Nu nešok. Niek. O, tokia veikėja. Nu ir ant ko čia paėmė. O, ant kokio masalo, blecha, kokia žuvis. 5. Gerai. Nusmagu. Ate. Kas įdomu, kad tą vietą pradžiai pramėčiau su šitu Vestinu, ant kurio kybo prieš tai. Ir uždėjau šitą. Ir pirmo metimo. Kibimas. Och, tu kurmi. Buvo. Žiauriai greit atsikabino. Labai trumpai paturėjau. Kilam. O, kaip sunkiai. Matau kamuolį. Išgelbėsim. Opa. Pagavom. Iššovė lydeka, bet tokia... Ai, tai lydeka ant... Tarp 3-4 kylų. Tai jūs ne lydekas gaudėt? Ne, jinai taip užkibo ant lakiuko, matysiu. Aha, geras. Žvakę padarė, dar besitraukiau iki kranto. Pakš viskas. Nėra už ką. Bus vaikučiai laimingi. Kas čia buvo? Ho, o kabinosi už kitos žuvies. Kabliavimas prasideda. Ojojoj, visai netoli. Netoli valties kirto kažkas. Kažkas kirto. Štai kas. O, ir nusikabino. Ojojoj. Nu, štai ant ko. Tas vietas irgi pramėčiau su kanibalu mėlynu. Nu ir va, ir vėl šitą pasirinko.
kibimas. Ir yra. Kas čia dabar? Atsidarė lydekos. Eik tu savo. Bet nedidelė. Bet nedidelė. Oi, kas čia? Ešerys. Ant kokios gumos. Nieko savo. Ešerioksas. Rimtas. Jūs tik pažiūrėkit. Koks ešerys. Tu kur, tu išsipurtis man dar. O čia tai ešerokas. Kaip tai paimti, blecha, tu mucha. O čia tai ešerys. Gerulis. Pažiūrėkit, koks ešeriokas. Smeigia, tai nieko savo. Fotkinsimės, nieks nepatikės. Bet koksai pasišiaušęs gražuolis. Kokie pelekai. Bukriukas. Miau. Wow, super. Džiaugiuosi. Nu ką, šį kartą pietums sumuštinis su sūriu, sausainis. Niam, niam. Kažkas ir lydekom pasidarė, nebekimba niekas. O gal šiaip nekimba, nu nežinau, gal man nekimba, gal masalai prasti. Nu ką, turėjom keletą kibimėlių, aš manau, kad dar išvadų aš nenoriu jokių daryti ir rytoj pat vėl kažkur važiuosiu. O dabar dar trumpai apžvelkim, kas ant ko kybo. Tai šitas, kaip matėt, padovanojo didžiausią šios dienos lydeką, ne tokia ir didelė, bet padovanojo. Šitas susilaukė kibimo, kažką turėjau, tada šitas kažkokį tai kontaktą turėjau, 2 kartus toj pačioj vietoje, tikrai nekliuvinys, tai ta mistika. Šitas, tuo vienas kibimas, viena lydeka nuėjo ir fuksas ešerys. Spineriukas, tai su spineriuku supratau, kodėl linkini žvyno, nes gali kartais ištraukti ir žvyną. Na, o vobleriukas liko visiškai neprakalbintas, nors tikrai stengiausi. Metasi puikiai, žaidimas po vandeniu labai geras ir labai lengva jį tvičinti iš tikrųjų. Tai va, žodžiu, susitiksim rytoj ir vėl. Blecha. O, jūs ir vėl čia. O aš jau vėl kitoj dienoj. Bet žino, koks čia garsas. Čia lūžusios pompos garsas. Buvau nuvažiavęs vėl visai kitą vietą. Sprachtelėjo sprondžinką iš vidaus. Tai ką, žvejyba bus nuo kranto. Nes turiu kai ką prisipažinti. Vakar, kai baigiau žvejybą ir jau viską susipakavau, žiūriu, pakrantėje kažkas vaiko mailių. Na, tai paėmiau spineriuką, nieko, užsidėjau tą kanibalo žalę ir ką. Tai va, ir šitą ištraukiau ir po to turėjau dar vieną stiprų kibimą ant tos pačios gumos, kalė gerai, tai nusprendžiau čia atvažiuoti. Pabandom. Kitam krante mačiau ant gyvos žuvelės. Nu, tikrai gerą lydeką ištraukė, nežinau, ten 3-4 kilai. Ir į maišą. Blemba, biškį gaila, kad su ta pompa taip gavos. Pirmą kartą taip, kad sulūžtų pompa realiai. Realiai sulūžo. Apskambinau parduotuvės artimiausias, tai deficitas, o kas čia? O kas čia buvo? Kibimą turėjau. Bet pala. Čia buvo pirmas kibimas ant woblerio. Gerai, nebekartoja velnias. Ajaja. Padarom pertraukėlę. Einam iki mašinos, va ten. Ir tada pervažiuosiu į kitą krantą.
Reikia biškai greičiau eiti, nes taip čia visą dieną eisiu. Nu va, netrunki, kai eini. Nu ką, šį kartą mažiau romantikos. Sumuštinukas, sausainukas. Važiuojam. Nu, pasirodo, nenufilmavau. Ir va tokį paėmė. Atė. Niu. Kažkas plaukė pakrantėje. O gal kokia patrulė pakrančių čia šmirinėja. Ir yra. O, lia. Nu, be šokių. Be šokių. Pamačiau kibimą. Ir, nu, vėl šoksiu. Nešok. Teik čia geri. Nu, nešok. Pakrančių patruliai. Tai kokie. Banditai. Ant ko čia. Atiduok. O. Prašau. Nu, čia irgi nėra ką matuoti. Kemcomų. Kažkas panašaus. Tu kurmi. Už gyventojus. Ten turėjo lydeką 5,5 kilogramų. Ten, so. Įrėjus jau ten viskas. Yra lydeka. O jau kaip senai reikėjo. O. Žiūrim. Kas čia iškils? O, papa. O. Gerai, reikia duoti ir lydekai šansą. Super. O. Į šitą medį. Kas juokingiausia, aš maniau, kad aš matau ten savo masalą, bet iš tikrųjų ten ne mano. Ten kitas. Ir viskas. Nebėra vestino. Gerai, kad dar vieną turiu. Biški gaila to vestinuko. O, please. Kibimas. Kas? Wow. Oho. Kibimą turėjau ką tik konkretų. Labai konkretų. Nežinau, tik ar į dantis gavo. Vaita. Ir rankogė. O. Numovė man jau. Gumai biški jau kapėts darosi. Yra. Nesitikėjau, kažkaip dusliai labai. Vot. Geras.
Kosmosėlis. Kur čia tave reiks vairuoti? Aišku, dar reikia ištraukti. O, ir nuėjo. Oiktu. Šita buvo iš tikrųjų gera. Ir va ant ko. Kas atsitiko? Čia labai aišku, kas atsitiko. Pagalvojau, kad užsikabinau už kažko. Ir va, nepakirtau. Gerai. Gegutė sako, kad tu. Nieko, toj varysiu namo, ramiai. Nu ką, mano 3 dienų odisėja pasibaigė ir dabar metas turbūt yra sureitinguoti masalus ir išrinkti geriausią. Tas buvo šiaip nelengva, nes geriausio masalo manau, kad nėra. Visi geri skirtingose vietose. Bet nesitikėjau iš tikrųjų, kad wobleris ir spinneris ne visai kaip pasirodys. Nu, šį kartą karaliavo gumos. Bet į 3 vietą patenka iš tikrųjų abu. Kaiteho Easy Shineris ir Savage Gear Kannibalas mėlynas. Abu gavo po 2 kibimus. Ir manau, kad nusipelnė abudu patekti į 3 vietą. Tik iš tikrųjų biški pyksto ant Kaiteho už tai, kad taip greit suplyšta. Nu, bet kibi guma. Pats naudoju, kitiem rekomenduoju. O dabar į 1 vietą. Į 1 vietą šiaip sunku išrinkti vieną geriausią, nes, kaip ir minėjau, geriausio nėra turbūt. Šį kartą visgi truputį geriau pasirodė Savage Gear Fire Tigeris. Ir jam duodam 1 vietą. Į 2 vietą labai nenoriai pateko Vestinas, bet tikrai guma yra labai universali. Ta ir parodė ešerys. Ir tas ešerys iš tikrųjų ir ištempė Vestiną į aukštesnę vietą. Tai va. O jeigu vis dar dabar žiūrit, tai labai būtų faina, jeigu paspaustumėt laiką, subscribe, pasidalintumėt su draugu, kuriam būtų įdomu ir su tuo, kuriam neįdomu. Viskas man padeda į priekį judėti ir labai lauksiu jūsų komentarų. Gal jūs kitaip reitinguotumėt, o gal kažkuri kita guma ar masalas yra jums geriausias. Labai lauksiu jūsų kritikos, bet ko, gerų žodžių, blogų žodžių. Viskas yra labai faina išgirsti ir kai gauni kažkokie tai atgalinį ryšį, kad ir koks jis būtų, visada yra faina kažkoks kontaktas su žiūrovu. O dabar sakau jums ate.